Labas vakaras, BetSafe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai, su jumis šiandieną keliaujame į Prienus, kur bus žaidžiamos nukeltas antrojo reguliaraus. Skaičiai Lietuvos krepšinio lygoje metant iš toli, tiesiog puikus 50% pataikymas, o čia tai apie ką kalbėjome. Durgiamas, ojojoj, čia. Čia Pukaitis turi išeiti spaudos aikštelės ir čia iš karto Justinas Jokinas naudojasi. Čia nepasižymė. Stabilių metimų iš trijų taškų zonos. Ir žaidžia Kleičius, apeina Artūrą Jomantą ir pelno du taškus. Vienas taip pat krepšį, šis iki pro šalį. Meta legionierius Sergiūnas. Ir persiviesta dabar. Pozicijo Lietuvos komandoje prie jo Rapolas Ivanauskas. Ir du prieš du su Vaitu Čepukaičiu. Galingas skrydis. Trys šansai. Na, kelia nemažai problemų. O Prienų komandos aukšto trajektorija iš trijų taškų zonos pro šalį. Ir dabar jau Labas Gas pasileidžia į greitą ataką. Durgiamas 2 plus 1. Čia Dylanas Psygina. Durgiamas ten nepažeisdamas taisyklių. Jogminas greitoje atakoje. Ir čia labai reikalingi psichologiškai. Čia baudos ištelės Stankevičius. Bet tokiais veiksmais rungtynių nelaimėsim. Dabar Apsigina Prienų komandą, bet išlupa kamuolį. Stankevičius iš rankų Vaidas Čepukaitis perima kamuolį. Iki galo Kleičius ir čia yra opcija. Varžovą turint nemažai erdvės. Pataikyti nepavyksta. Tačias sėdi, pataiko ir intriga. Jau ilgokai ten yra Justinas Jogminas. Kleičius. Bando išsivaduoti Lapetą ir gauna stogą nuo Durgimo. Puikus. Aukšto ūgio epizodas, čia nėra pražangos prieš Sargiūną. Ir Apsigina Lytiškai, bei patys jau skuodžiai greitą polimą. Ranitovičius du taškai. Ir vėl, kaip viskas greitis. Gražintas kamuolys atgal į perimetrą. Furmanavičius ir uždaro. Uždaro rungtynes, pridėjo tik tašką. Prienų komandai, Staniulis. Nuo lentos pataiko Mantvydas Staniulis per 30. Stankevičius, dar vienas jo metimas iš trijų taškų zonos ir Giedrius Stankevičius. Ir galima užfiksuoti galutinį rungtynį rezultatą. Alytaus Dzūkija, spurtavusi trečiajame kelinyje, išlaiko pergalingą pranašumą iki pat rungtynių pabaigos.